mačiau. Labą dieną. Labą dieną, mokytoja. Man mokytoja kažkaip tai labai išlikus atminty, nes mes labai ilgą laiką bendraudavom ne tik mokytoja kaip istorijos, bet ir buvo mūsų krepšinio komanda mokyklos ir jinai buvo kaip ir trenerė tos mokyklos krepšinio komandos. Ir pati žaisdavo ir kažkaip mes tikrai labai daug laiko praleisdavom bendraudami. Tikrai vat, mokytoja buvo iš didžiosios raidės ir vienintelė mokytoja, kurią aš labai taip gerbiu ir atsimenu. Kada mes dabar susitinkam su savo buvusiais klasiokais, vis irgi pašinkam, kaip mokytojai, kažin istorijos mokytojai, kaip sekasi. Aš jo tai kiekvieną žingsnį seku ir matau ir džiaugiuosi. Ir prisimenu, kadangi toks jaunas, gražus, santūrus vaikinas. Jis niekada nebūdavo pirmose gretuose. Taip kažkur už nugaros, bet savo darbelį padarytavo. Po parolimpinių, kai jie sugrįžo, stovėjau ir verkiau, man buvo tiek. Ne kiekvienam pasitaiko, kad mokinys tokių aukštumų pasiektų. Kada būdavo istorijos pamoka, būdavo istorijos pamoka, kada būdavo krepšinis, bet labiausiai tai tas, kad suvaldydavo visą komandą, tai jinai istorijos mokytoja ir tai būdavo komandoje 15 dešimtokų, 11 dvyliktokų, tame tarpe miksas tokia komanda, nes tai mokyklos kaip rinktinė. Ir tikrai visą komandą jos klausydavo ir gerbdavo. Tikrai mes gyvenom tuo sportu ir aš manau, dėka to man po mano, sakykim, autoavarijos, kuri įvyko 2009 metais, man pavyko iš tikrųjų. Jau aš prieš tai buvo susiformavę, kad sportas yra svarbu, bet po avarijos supratau, kad tai yra tikrai labai svarbu ir tas atėjęs yra iš mokyklos, aš net nebejoju. O po tos nelaimės man buvo labai skaudu, kai aš jį pirmą kartą pamačiau. Kai jis atėjo, mes labai ilgai kalbėjom, turbūt kabinete kokias porą valandų, kol jis visą savo bėdas išpasakojo. Galvojo, Dieve, tokiem geriem žmonėm ir taip negerai gali atsitikti. Paskui taip jutau, kad juda, pradėjo judėti, kažkur sudalyvavo, kažką pasiekė, galvoja, viskas gerai, nes jo charakteris tvirtas. Dar kaip pičiuką apie krepšinį, taip, dar aš tau įdėčiau, nes tu kada turėjai. Čia yra visų metų, visų komandų statistika. Aha. Tu 15, ne taip, jau ir blogai. Va, Bilis, 15. Ir viena techninė pasirodo, buvai gadas. Kada mes buvom dar 16-17 metų, ji tikrai bendravo su mumis kaip su suaugusiais. Ir nors tada tėvai ar kažkas, tai vis tiek dar paaugliai mes buvom. O ji jau tikrai daug žinių suteikė apskritai, kas tas gyvenimas, kada mes visą laiką norėdavom, kad o, greičiau reikia mokyklą baigti, visą laiką kartuodavo, pamatysit. Ką aš dabar supratęs esu jau kurį laiką, tai nežinau kiek tų metų, kad svarbiausia yra, man atrodo, kad jinai yra žmogiška, nuo širdi ir tikrai mylinti savo darbą buvo, kaip mokytojos, taip pat tikriausiai labai jautėsi ne tik kaip mokytoja, bet kaip žmogus, kuriam rūpi jaunoji karta. Mes nebuvom kažkokie tai ten pacanai ar dar kaip sakyti, bet buvom kaip paprasčiausiai kaip žmonės. Aš savaime jaučiausi visą laiką viršesnė, kadangi aš visada ant pakilos, o daugiau niekur nereikia. Daugiau mes ir susilyginam. Daugiau mes ir išnekėjom taip, kad suaugė žmonės. Aš tuomet dirbau tik vyresnėse klasėse, tai jau 16, 18, 19 metų. Tai jie mąstantis, jie supratingi, jie jau atsakingi už save. Jiem tik reikėjo trupučiuką gal pagalbos, pastumėjimo, padėjimo, bet nedaugiau. O kai pat dirbi ir juos verti, ir jie mato, kad iš to darbo naudos yra, tai viskas gražiai ir įsirutulioja. O jeigu diktuoti kažką, tai įsakinėti, tai neužsimesga ryšys, rezultato nebus. Reikia rasti prieimą prie visų. Bendravimas yra šviežus, jaunas, mintis jaunos,
kiek kitokios negu mano, įsiklausai, kaip ir kas. Aha, čia pasitaisyk, čia jau tu bastai nebe taip. Jau reikėtų korekcijų tokių. Ir mokytojai pliusas, irgi malonu. Ir kai atsimena, ir kai paskambina, ir kai parašo. Labai gerai.